Dovydas savo atgailos psalmėje 51, 10 eilutėje sako: Dieve, tyra širdis atverk manyje ir teisingą dvasę atnaujink. Dovydas jau yra sandoroje su Dievu, jau jis yra tikintysis ir priklauso Viešpačiui, tačiau išgyvendamas savo nuodėmingumą, išgyvendamas savo ryšio su Dievu trapumą ir žiūrėdamas į tai, ką jis padarė netinkamo Dievo akise, jisai suvokė, kad jam reikia tikro atsinaujinimo, jam reikia naujos širdies, jam reikia teisingos dvasios. Ir aš manau, kad Dovydas parodo mums puikų pavyzdį, kaip mums tikintiesiems reikia siekti dvasinio atsinaujinimo. Dažnai krikščionis, Dievo žmonės, save ramina, atsiremdami tam tikrus religinius patyrimus arba veiksmus, krikštą, sutvirtinimo sakramentą, atsivertimo dieną, savo dvasinės dovanos pasireiškimo ar gavimo dieną. Mes dažnai remiamės į kažkokias tai savo, tam tikrus savo gebėjimus, stipriasias pusės. Tačiau raštas sako, kad mes dažnai nusidedam. Dėl to mums reikia atgailauti, reikia prašyti Dievę, apvalyk mane, Dieve, tai yra širdį sutverk manyje. Širdį, kuri trokš tavęs labiau negu bet ko ir sieks mylėti žmonės labiau negu bet kada. Tad kartu su Dovydu melskime ir prašykime, Dieve, tai yra širdį sutverk manyje ir teisingą dvasę atnaujinti. Siekime atsinaujinimo. Negalvokime, kad jis, jei įvyko kažkada, jis tebegalioja šiandien, kiekvieną dieną, kiekvieną sekmadienį. Per kiekvienas pamaldas, kai mes laužome duoną ir geriame vyną kartu bendruomenėse, prašykime, kad Dievas atnaujintų mūsų tikėjimą ir kad mes būtume ryšyje su Juo, kad mūsų bendrystė su Dievu ir mūsų meilė žmonėms demonstruotų, kad mes esame su Dievu ir Dievas yra su mumis. Palaiminimo kiekvienam iš Jūsų.